debiutė vieningosios lygos 14-ajame ture Kauno Žalgiris nugalėjo Rygos Vef komandą 86-71 ir toliau pirmauja grupėje. Kauniečiai energingai pradėjo rungtynes ir po dar iššūvį Kuzminsko 5 taškų šilės pirmavo, tačiau po kelių nesėkmingų atakų Vef persvėrė rezultatą. Vėliau komandos keitėsi taikliomis atakomis ir svečiai po pirmojo ketvirčio turėjo 2 taškų pranašumą. Antrajame kelyje aikštelėje pasirodžius Robertui Javtokui, prieš jį iškart nesportiškai sužaidė Zavackas. Po šio epizodo kauniečiams vėl pavyko išlyginti rezultatą. Po dar kelių sėkmingų antpuolių žalgiriečiai nutolo 36-32. Žalgiris galutinai perėmė iniciatyvą, kai po du taškus pelnė broliai Ladrinovičiai. Po 20 minučių žaidimo kauniečiai buvo priekyje 44-37. Trečiąjį kėlinį žalgiriečiai pradėjo tolimų metimų seriją ir dar labiau nutolo. Po dar vienos idealios atakos ir Kuzminsko dėjimo svečiai paprašė minutės pertraukėlės. Ji davė vaisių ir svečiai priartėjo. Visgi trečiąjį kėlinį 5 taškais iš eilės baigė Juškevičius ir Žalgiris pirmavo 70-60. Ketvirto kėlinio pradžioje komandos apsikeitė taikliais metimais ir skirtumas nepakito. Tačiau Oliveris Lafayette'as ir Dariušas pratęsė sėkmingo atako atkarpą ir nugalėtojas tapo aiškus. Paskutinius rungtynių taškus dėjimų pelnė Javtokas. Varžybos nebuvo manau lengvos. Bangavom, buvom įsiveržę. Tokiai komandai vis tiek negalima atsipalaiduoti. Antras dalykas, aišku, treneris norėjo išbandyti ir mane. Buvo tuo tarpu gal su jaunimu ir manau mes už tokį žaidimą subangavom ir pasiko to gale vis tiek dar turėjom šiek tiek problemų. Manau, kad vis tiek buvom stipresni ir laimėjom pirmintį. Žinau savo šiuo laiku sportinę formą, žinau, kad kažko daugiau ir negalėjau atlikti, taip kad nei patenkintas, nei nepatenkintas. Tiesiog yra kaip yra dabar, stengsiuos vis tiek kuo greičiau atsistatyti, nėra taip lengva. Po tiek laiko nežaidus, tiek fiziškai, tiek su kvapu visko trūksta, bet, nu, tikiuos vis gerės ir gerės žaidimas. Well, the first thing that I will say is that we know that gonna be a tough game. They are the best scorer team in VTB. They have the best scorer player in VTB. They are making one great Eurocup season. They are not no reason for and respect 100% this team and we know that if we has any chance to beat them going to be in the last quarter in the third quarter but not in the beginning. They has a great attitude. And we're going to try to keep working in our way. Žalgirį pergalę vedė Dariušas Labrinovičius, pelnęs 14 taškų, Mindaugo Kuzminsko sąskaitoje 12. Vef ekipoje įsiskyrė Vilis Danielsas, pelnęs 20 taškus.